Sveiki visi, čia Angelis Gaming ir mes žaidžiame Footbone Unleashed. Čia bus jau penktas epizodas ir šiame epizode, kaip aš ir sakiau, mes darysime visų pirma tai metalų fermą. Tai kaip aš buvau išklausęs per praeitą video, kokią daryti, saugiai ar nesaugiai, tai iš tikrųjų ten dabar aš pagalvoju, buvo durnas klausimas, tai tas pats, ar tu nori susižeisti, ar tu nori likti sveikas, Nu tai aišku, ir žmonės irgi nedurni, beveik visi sakė, kad daryti saugiai. Iš tikrųjų, tiesą pasakius, čia yra, nebiškai sunkiau, kadangi, nu to jūs suprasite. Tai visų pirma, aš darysiu, žinokite, slebų ir dabar dėl ko? Dėl to, kad tie dalykai, man atrodo, auga tik tais tamsoje. O tamsoje gali prisispolinti mūbų, tai yra zombių, sakiau, tai aš darysiu slebų, kadangi ant mobai savinas tik ant solid, pilnų solid bloko dar palaukit, gal užteks tiek. Tai mes turim aplytam pagaliuko ir dabar mes įsikalam tokį, šiaip nesaugi būtų, kad mes darom vieną taip tiesi, mes čia galim prislėsto saugi, kad, nu, dabar apie saugų būtų. Tai mes greitai išsikalam. Aha, nukrito torčius. Ir aš torčių neturiu. Ai, turiu, aš kolu to pasigaminkit. Tiesą pasakius, ta metalų firma neduoda, žinokit, labai didelio bonuso. Labai, žinokit, lietai tai metalų vis tiek kaupsis. Negalvokit, kad mes čia būsim labai turtingas tais metalais vieništos firmas. Nebus taip. Tikrai nebus taip. Tai tiesiog, na, tokie kaip bonusas tie metalams. Tai va, dabar mes sudedam slebus labai greitai. Ir tada įsim atsinešim visus tos orčeriai, tenais, tos krūmus. Ir tada galėsim čia visur prisodinti ir tada laimsim torčius. Tai kaip bus, reiškia, čia va iki tų va trijų blokų auks ir mes taip va visus va nuiminėsim viskas kiek laiko. Tai visų pirma, mums reikia pasimti, aha, yra, dabar mes juos, žinokit, rušiuosim. Tai pasiemam iš karto visus, čia yra, aha, aliuminio labai daug yra. Tai va, dabar taip, kur bus iron? Iron bus, štai čia, koperio bus štai čia, goldo bus štai čia. Čia yra dar vienas gold. Štai čia, ne, pala, nebeina padėti. Šviesų yra. Tinas bus pats, neįmanu tokio šiau padėti. Turėdavo eiti. Nu gerai, tinas bus čia. Iš karto 3, 4 netgi. Esencija dėsim. Tiesą pasakius, žinokit, nors gerai bus. Blem, važiu, kad cipysim viršus padėti. Aliuminio pridėsim čia daug. Matot, šviesa trūktų. Nu va, ir kaip mum ir visi sutilpo. Tai manau, kad paskui kažkaip galima gal jos ir ant viršaus padėti. Tai va, bus kaip ir viskas. Čia iš tikrųjų mes galim ir padėti paliktos du torčius, kadangi jie nebiški nemaišo. Tai, o dėl šitų, tai uždėkim čia tuos dalykus, kad nesisponintų mobai ir viskas. Čia ir man atrodo nesolid blokas, ne, čia yra kitoks blokas, ant šitą nesisponins. Tai va, ir viskas. O dabar mes eisim pabūti kalviu. Tai mes dabar įsijausim į kalvio vaidmenį ir dabar mes, ta prasme, na, gaminsim visokius tai prie, nu, mūsų tuos. Mes jau turim, ties gaminsimės juos geresnius. Tai pirmą pasidėkim tos šūdinus. Ir taip. Ir dabar man reikės kartų. Tai aš dabar iš tikrųjų galvoju, kad mes galėtum pasigaminti ir tokį kitokį. Tai šitas yra geriausias, kurį galima pasigaminti vien tik iš Overworld'o. Tai ką mums reikia? Mums reikia aliuminio, taip. 5 aliuminio, taip žiūrim. Aliuminio mes turim 25. Pala.
Aliuminio. Tiesą pasakius, šitas, žinokit, mes įsilydom, o va, nesuprantu, palauk, kažkokiais. Nu gerai, įsilydysim šitą ir dabar mes, ar mes dar turim aliuminio? Nu gerai, toliau mums ko dar reikia? Mums dar reikia iron, man atrodo, reikia 2 iron. Tai pasimkim iš karto daug. Kadangi yra 5, tai reiškia, reikės 10 to irono. Iš tikrųjų čia gausis 20, todėl užteks tik 5. Ir dar ko reikia, tai man atrodo, kad reikia obsidiano. O kad jie gauti, aš žinau, iš tikrųjų labai gerą būdą, tai mes pasiemam aukvudo. Ir dar mums dabar reikės pasigaminti tokį minium stauną. Tai žinokit, aš va čia. Ir kad tą pasigamintum, reikia insert stone. Tai reikės 4 stone. Aha, įsiminiau. Dabar man tai reikia įslydyti. Ačiū, Jesus Christ. Kažkur yra kaulų, a va yra. Tai mums dabar reikės cobblestone. Ir taip pat mums reikės aukso ir irono. Vieną aukso ir 4 irono. Ir dabar mums reikia palaukulis lytis, o tuo metu mes galim, manau, čia palaukome. Aš ir 27 irono. Tai manau, kad supilkim dabar jį, žinokit, paskui mes jį kaip ir gal manau, kad perdarysim kaip ir. Tai va, dabar mes supilam greitai aironą. Žaibiškai taip. Ir dabar taip, aha, kur yra mūsų 3, va 4 ir dabar pasigaminsim tą. Aš vat airim, tai tik aš pasiėmiu. Ne taip darau, ne taip darau. Iškiai ne taip darau. Va taip turi būti. 4 tie ir gausim insert zone, jį apdedam. Aha, šituos iš kur gausim, tai tiesiog mubijos dropina. Ir dabar mes gaunam iš tikrųjų šitą labai gerą dalyką. Ir ką jis darom? Tai mes tiesiog įdedam čia, padedam šitą, šitą ir gauname obsidieną. Ir matot, šitas saviškis naudoja, bet, nu, iš tikrųjų labai geras dalykas. Mes turime 32 obsidieno, iš tikrųjų labai patogus dalykas, jeigu ką. Tai va, ir dabar, taip, ką mes turim? Mums reikės 5 tokių. Toliau reikės, kiek ten rašo obsidieno reikia? 2. Tai čia irgi tuo reikės 5, kadangi vienas tas duoda 2 ingotus. Tai va. Tai kaip ir žinokit, yra done. Ha, nebeužtenko, aš viskas, ne, viskas baigės. Šitą paliekam, kadangi dar mums reikės. Tai dabar dedame viską ir dedame visą šitą dalyką lydyt. Žinokit, nebesutelpa. Todėl reikės palaukti. Iš tikrųjų, tai jeigu mes dabar turėtumėm klėjus, mes galėtum pasididinti visą tą dalyką, bet mes turim jo tik 30. Reikėtų šiaip tokio 8. Aha, palaukit, žinokit, gal ir išeis dar vienas aukštas mum. Tai tada mums reikės šitą, mums dar reikės gravelio ir sendo. Tada mes pasigaminam šitą. Plats. Dingo, taip. Galvoju, kur yra. Mėtosi kažkur. Aha, gavom 60, tai išeis. Aha, čia man atrodo, mums išeis tikrai turėtų šiai. Aha, gavome dar aluminium ingotų. Tai iš jų, kaip ir vanilla Minecraft'e, tik ten yra tiesiog gold ingot, tai galima pasigaminti vieną rav aluminium. Na, tiesą pasakius, iš tikrųjų, tai matot, reikia 9 kartus nuimti ir tu gauni tik tas vieną. Iš tikrųjų, na, nieko čia gero. Tai aš pirmą geriau prikaupsiu, tai išlydysiu iš karto visus. Toliau mes turime akcertus quartz. Tai iš jo galima gaminti tiesiog
Aš net jaučiu, aš nežinau, ar iš jo čia galima eiti gamint, eina tūlus gamint. Iš to tai galima, man atrodo. Ha. Nu, nežinau. Tai va, ir dabar mums jau turėjo slydyt. Ir ko mes turime? Mes turime molten aluminium ir molten iron. Tai sudedam šitą ir op... Ne, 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 ne. Negali būt. Va taip va, turi būt. Tai va, kaip ir dar bus viskas, mes gauname 4 ar 3, tai, aha, bus 10. Tai dabar reikės šiek tiek palaukti ir manau, kad mums reikės, pažiūrėkim, kaip ferma įsekas. Aha, jau kiti pradėjo aukti, aha, jau tas va užaugo. Ir man šitas labai įdomu, ar jeigu aš nutrenkčiau šitą ir... Gal išėjtų jau užsie... Eina, va, labai gerai, labai gerai. Perfekt tiesiog. Nesakau, kad turėjai, turėjai. Tai va, uždėjom jį ant viršaus. O dabar... Pasėdam šitą medieną. Pasiemam čikienus. Pasėdam šitą, taip. Su šituo padarom tada... Taip, ir manau, kad viskas dabar įsi... Kiek dar lydys iš čia? Aha, tas jau dalykas įsilyti ir mes gauname 10, 25, nu gerai. Žiūrim, žiūrim, tarp iškiai reikės palaukti. Taip, ir dabar mes jau galim iš karto pasiruošti formas, tai ką mes gaminsim. Manau, pradėsim gamint gal nuo kokio tai kardo, tai palaukit. Aš norėčiau tokio kardo, kuris labai greitai daužo, tai jis būtų va šitas va, repair. Mums reikės tokio, tokio ir tokio, aha, taip, tai reikės sword blade'o, tokio, ne, vat, du čia tokie yra, ir va tokio, tai galim jau užsidėti, ir taip, ar įsirydė, taip, ir mes gavom molten alumitį, ir obsidino liko kažkodėl, ha. Tai galim tada mes dar dadėt, žinokit, piški, to ir dadėt vieną ir, na, gal tada kažkas pasikeis, bet abejoju, abejoju, aš ar kažkas pasikeis. Tai gerai, dabar reiškia mes taip, kuris yra pirmiau, aha, alumitė, čia ir apsinės dar pasiliko, tai va labai gerai. Ir dabar mes pilam, taip ir taip. Gauname šitokį, gauname šitokį, nuėmam. Toliau dar žinokit, ui, jeigu mes turėsim gauti kob... Įdomu eina. Jeigu šaukso, taip uždedam. What? Užpilta knyga. Tai čia kaip ir lentyna tokia gaunas, galim pasidėti kažką, ne. Nu va, ir mes dabar turime šitą dalyką, kurį mes dabar, aha, iš tikrųjų, tai mes dar galime kažką pasigaminti. Aš dar noriu pasigaminti, what the fuck? Tai kur tas taip pikekso galva? Kas per... Tu nori pasakyti, aš pikekso galvos nepasigaminau? Mm-mm. Jesus Christ. Biški čia negerai tiesą pasakius, kad aš nepasigaminau. O įdomu, ko reikia tam pikeksui. Ar reikia dar šito tų bandingų. Tai jis būtų čia. Arba aš pasigaminau, bet jo nematau. Tai turbūt, kad nepasigaminau. Tai taip, čia būtų, aha, pasiėm dar iš tos, kadangi tų dalykų reikės. Ir dabar taip, nuina mes, žinot, ką dar įsilytom, pažiūrėsim, kas čia yra su tais dviejų šūdais. Kam yra prikols, kad aš nepagaunu prikolo.
Nu gerai, su jais. O dabar mums reikia pasigaminti štai šitą. Ir mums reikės vieno šito ir vieno šito. Ir mes, ai, ne taip iškiai. Šitai. Mes gauname repair reinforcedų ir mes jį pavadinsim, kaip vienas žmogus prašė, tai būtų šūnas. What the fuck? Aišku. Čia vienas toksai prašė, tai nežinau, aš pavadinsiu, nežinau, kažkaip tegul būna. Ir dabar, kadangi mergaitiška dar kaip tik tinka. Ir dabar taip, dar pikeksų reikėtų mum, bet tai prikolas tame, kad, žinot, aš nepasidariau to, sakiau, bet ne visus pasidariau, blemba, blogai gavosi. Todėl pasigaminsim dabar, kiek mums dar liko šito dalyko. 12. Tai ką mes dabar galime iš 12 pasigaminti? Taip. Galime pasigaminti kastuvą, bet kastuvo nereikia turbūt. Galime pasigaminti paprastą tokį vat kardą iš alumite. Toliau. Iš tikrųjų, aš negaliu ten nei vieno to hamerio pasigaminti dėl to, nes gal matau kažkaip tais. Nu, manau, kad jis atstotų kirvį, todėl aš jį pasigaminsiu iš tikrųjų. Pabandom. Nežinau, pabandykim. Trone blogai. Ir dabar mes einame senšantintim šitą, tai mums reikės vieno deimanto. Ir šiaip, tai tiesą pasakius, reikėtų, žinokit, kvarco, bet problema tame, kad mes jo neturim. Labai įdomu, kur yra, ai va. Modifiers. Taip. Aha, čia yra diamondas duoda durability, čia speedas, čia, aha, auto repairo reikės, tai jį mes gausim. Autos, ne, čia tasai lava crystal. Aha, taip, dabar mums reikės va kvarco iš kažkur paraut. Ir jo, mums reikės, žinokit, paraut kvarco. O dabar mes pasigerinkim šitą su deimentu. Ir kažkur turėtų būti mūsų va cobblestone. Gerai. Ir taip. Tuoj mes pasigaminsim matoką. Iš tikrųjų, kadangi mes jos gaminsime tu, todėl bus ir du. Tai užsidedam šitą, užsidedam šitą, užsidedam šitą, gauname auto repair. Ir dabar dar mums reikia taip. Bum, bum. Ir pasigaminam. What? Didok. Šitą, šitaip ir šitaip ir gauname, yra matokio pavadinimas, tai pavadinkim jį gal kokį tai. Ką žinau, net nesugalvoju iš tikrųjų, ką jis čia man primintų, kokį tai gal. Ką žinau iš tikrųjų. Kramto moji guma. Kadangi jis į tokios kartus. What? Nežinau, čia kažką pasibūgino, nesvarbu. Nieko čia nenutiko, nieko čia blogo. Ir dabar man reikia jam uždėti Ball of Moss. Paname auto repair. Reikia deimanto, kurį mes turime. Jį uždedam štai va taip va. Gauname deimantą. Ir
uždedam jam redstone, kurio mes turim. Ačiū Dievui, nes iš tikrųjų mes jo turim labai nedaug. Jo, tikrai nedaug. Ir mes jį uždedam. Visų pirma, reikėtų, manau, pasigaminti blokų šiek tiek iš to redstone. Štai. Ir šito sudėsim paprastai, užteks tiek. Ir dabar mes einam ir jį enchantinsim į unhaste. Tai gauname 18, 366 ir dabar dėsim tai, kol tai dėsim. Va, viskas. Haste. Maksas. Ir žiūrime dabar jo statusus. Taip. Durability. 1572. Mining speed 12-12. Harvest levels. Cobalt. Cobalt? What? Tipo, jis gali maininti kobaltą? Klėdi tu man Minecraft'e. Tik jis medžiui kirst skirtas. Kažką tu man čia klėdi. Tik gyvai jis medį kapoja. Ir dirta, va. Ir o, geras dalykas šiaip tais. Atstoja kastuvą, kirvi. Ha, geras šiaip dalykas. Ir dabar dar mes pasigaminkim. Taip. Tu nebereikės šito kol kas. Ne, šito tikrai manau, kad ilgau nebereikės. Šito pasilikim. Ir dabar mums reikia. O jezu, dabar lauk sunkus darbas, žinau. Tikrai sunkus lauks darbas mūsų. Tai va, dabar pagaliau mes pasigaminsime pikeksą po tiek vargo ir laiko ir nuotykį. Tai mums reikės, nu, pasigaminkim 4. Pala, a mes viską turim? Taip. Tai mes visko turim išskyrus šią galvą. Arba yra toksai prikolas, kad aš čia būsiu kažkur čia padėjęs, bet prikolo nėra. A, įsilydė auksas, kiek čia mes jo gavom, 6. Nu ir ką, nu ir pilam. Nu ir pilam, nu. Nu ir viskas tada. Nu ir ką, nu ir viskas. Eiskim čia. Ir dabar... Nu. Pilk. Dabar žiūrėkit, įpilsim dar vieną čia. Ir bus kaip ir nulis. Tai va, ir dabar mes šitą dedame čia prie tų visų dalykų. Daug dar vieną. Ir einame gamintis. Tai dabar, žinokit, aš nesugalvoju niekai pavadinimo. Tai koks jis galėtų būti gal... Jeigu čia kramtamoji guma, tai čia gal bus koksai tai... kas čia galėtų būti? Reinforced. Galvoju. Toksai rūžavas. Gal čia būtų bonas. Ne, čia bus rožinis kablys. Tai žinokit, kad dabar iš karto aš ką sakau, tai darysimės mes kobaltinį. Nu, kažką iš kobalto, tai manau, kad mes gaminsime kobaltinį. Ką čia galėtum pasiryti? Gaminsime kobaltinį kirvį medžiam kirst. Arba ne. O gal jo. O gal aš nežinau. Tai mes, žinokit, manau, kad gaminsime kobaltinį. Gal kartą. Tai iš karto sugalvokit pavadinimą. Komentaruose geriausiai, koksai bus geriausias tokį ir išrinksiu kaip ir pavadinimą. Vienu, kad šiame epizodui bus viskas, tik tai dar aišku, įsienšantinkime šitą greitai. Ir plėm, iš tikrųjų epizodas užsitėsė labai ilgai. What? Ir čia iš tikrųjų neužteks visų, bet vis tiek šiek tiek užteks.
Tai va, dar vieną kartą. Ne, neužteks mūčių. Ir mes turime taip. Pikeksę, durability, tiek mining speed, tiek mining level cobalt. Tai va, turime kaip ir labai gerus tūlsus, tai... Tai kas jums lieka padaryti, tai parašyti komentarus, kaip pavadinsim naują mūsų kobaltinį dalyką, kurį mes manau, kad gausim kitais ir nes mes kitais ir darysim portalą ir eisime ieškoti kobalto. Taipogi pasigavinsim šarvus, kadangi mes šarvų neturim, galim sakyti. Tai va, su jumis buvo Ninja TX Gaming ir iki.